pradžia. Dar neprasidėjom, o mes vėl užpulti lietaus. Jau taip jau ne pirmus metus. Sveiki. Sveikus. Ką tu, žvėrė? Nu ką, kaip ir kasmet turim lietų. Nauja. Valgysim. Jo, kaifuojam. Rankų neturiu šiaip. Ką kitaip šiais metais daiktus susidėjai negu pernai? Neėmiau naujų batų. Tas pačius paėmei? Jo, mažiau daiktų pasėmiau. Tiek nereikės rūbų irgi. Tiesiog netiek daiktų pasėmiau. Ko atsisakėjai? Ko pernai buvo per daug? Tiesiog maikių visokių, kelnių, batų per daug. Tai savaitį vieną maikę užtenka? Nu, vieną gal mažai šiek tiek. Kokios 3 tai gerai. Pasėmiau daugiau rūbų negu įprastai žygiai, tai netgi 3 maikės, kelnes, šortus. Jo, ir 2 batus. Tai va. Simai, kelintą kartą čia? 4. Nu ir ką? Kaip daiktai, kaip pirmą kartą važiavai ir ką dabar pasidėt pasiėmei? Striukė nuo lietaus, tikrai reikia. Kas dar turini kuprinės? Va, labai nedaug daiktų, kompaktiškai viskas. Miegmaišis, kilimėlis, hamakas, tentas. Ką išmokai, ko reikia ir ko nereikia dažniausiai? Ko pasiėmai, ko nereikia? Kuo mažiau daiktų reikia, ko nereikia. Viskas padės miške. Nu ką, vėl toks pats oras. Žadėjai geriau. Nu kaip, negąsdina toks oras? Ne. Ne, visai ne? Čia į tą maišelį lysi? Ne, dėsiu daiktus. Daiktas. Nu kaip tu pasiruošei šį kartą? Gal biškelį geriau. Ką pakeitei negu nuo pernai? Kuprinę susitvarkiau, gal nebus taip blogai. O ką iš daiktų, kažko neėmei negu pernai ar kažko daugiau pasiėmei? Mažiau rūbų. Mažiau rūbų. Pirma stovyklos diena. Stovykla laukiniai, savaitė gamtoje. Tai vad mes dar esame dabar tik valandą. Tik valandą. Žygio pradžioje mes esame visi šlapi. Ir va jau koks bus atsiminimas. Čia aišku tas vanduo, tas lietus tuoj praslinks. Ir viskas bus gerai. Ir bus toliau saulytė ir dar ilga diena. Plauksim per ežerus, Aukštaitijos nacionalinį parką. Plauksim į stovyklavietės įvairias. Statysimės ten, kur gyvent, kursimės laužus, gaminsimės maistą. Toksai tikras vasaros nuotykis. Ir šiais metais tai jau yra 9 metai iš eilės, kaip mes judam gamtoje. Iš to, va, taip gimė tie laukiniai gamtoje, tas pavadinimas. Patyriminis buvimas gamtoje savaitės laiko. Su šita valtim tiek daug praplaukę, tiek kartų ją sulaužę esam. Šiais metais mums jos net nebeduos jau, nes sako, nu nebegaliu. 2 metus iš eilės mes ją sulaužom, taip kad dalyviai, jūs, tie kas plaukėt su ją, tie kas laužėt ją, ačiū jums. Per jūs mes dabar nebegasim šitos valties, kad nebūtų toks likimas valties. Tai plauksim kitaip. Niekas mūsų nesustabdys, va. Plauksim su valtelėm, su kanojom, kurias jau matėt. Jos yra mūsų laukinių kanojos, tokios, kurias turim jau nusipirkę, kad nebūtų gaila nuomuotų, laužyt daiktų inventorių. Va, ateina vadovas Laurinas, kažką norėjo paklausti gal. Jo, kas įjungia tą lietų? Tas pats, kas ir išjungs turbūt. Gerai. Galit kažko tai valteles apsižiūrinėti, kurias imam, galim imti, kurias norim. Mums 2 reikia. Valteles mes imam, viskas. Valtelės iš tie. Jo, 2 valtelės. Ir tie visi. Ir tie visi. Okay. Tai apsižiūrėkit, kuri tvarkingesnė, gal švaresnė, ten vandens bus išsemti reikės. Nes yra visko buvę, yra sulaužom irklus, sulaužom valtį, kad paskui reikia mums susisės tam tikrais svorio balansas, kad pasvirus valtis būtų, nes kitaip semia valtį. Žodžiu, čia yra kas dalyvauja po 4 metus, važiuoja, kiti kas 2, kas 3, tokių daug žmonių. Nu, ne šiaip sau sugrįžta turbūt. Kažką čia atranda, pabūna gamtoje tikrai. Su tėvais turbūt retas, kuris taip savaitę išvažiuoja, nes tėvai dažniausiai neturi laiko. Puikiai suprantu, kai tėvai turi atostogų mėnesį, gal kiek ten per metus. Nu, tai norisi išnaudoti kažkaip kitaip, nesikankint gamtoje, o važiuoti gal kažkur pagulėti labiau.
tas kankinimas jis toks sąlyginis. Tai nėra lengva, aišku, momentų būna sunkių, bet po to savaitės tu jautiesi, pailsėjęs, prapūktas galvą nuo savo tų visų buities reikalų, nuo tų sunkumų. Tu tikrai nuo to atsipūti, bet fiziškai kažkiek tai gal ir pavargsti, nes žygiavimas, keliavimas, miegojimas miške, daug tokių visokių tai veiklų, kurios ne kasdienės. Tu sušlapai? Nu, truputį. A, taip galvoju, ploščiaus nesidėsiu, nes... Nu, tai saugau, kai bus saulė. Kad nesušlaptų ploščius. Ja. Teisingai. Va, dabar lietus tikrina pasirengimą visų. Kaip, Rūta, kelintą kartą? Trečią. Trečią kartą. Ir ką dabar kitaip pasiruoši, negu kad pirmą kartą buvai? Šį kartą daiktus dėjau per 30 minučių, nes buvau ką tik su lėktuvu nusileidus. Šį kartą? Jo. Ir vieną kartą atskridai čia? Taip, bet šį kartą aš galvau, kad rytoj stovykla, tai aš biškai nepasirašiau, tai va turiu striukę, kuri neturi kapušonų. Tai nežinau, aš neturiu nei maišų, nei nieko, kažkaip gal išgyvensiu. Tai žodžiu, yra atsipalaidavimas, nėra baimės, važiuoji gamtą, ai kaip bus tai bus, vis tiek išgyvensi. Vis tiek ar šlapia, ar sausa gyvensiu. Čia bus mūsų pora bolidų. Gali vaiką iš Mantvydo išvaryti? Ne, palauk. Gali Mantvydą iš vaiko išvaryti, bet vaiko iš Mantvydo. Čia kažkaip taip nuskambėjo, nežinau. Maišą praplėšė jau. Gerai, varom! Tokie apartamentai, jau visi įsikūrę. Viena būstinė, kita būstinė. Va tokioje gražioje vietoje šiandien vakarėlis. Kas čia bus šiandien? Šita rungtis vadinasi Ar dega jūsų rankų plaukai? Dega. Bus ryžiai su varuškom. Naminiam. Nu, miškinė. Ne. Ne per daug? Dar vienas kolas. Bus ratuvės? Dabar jau kaip suprantu, dar vienas kolas. Dar vienas kolas? Čia tik vienas spėjimas, nedaug. I think... O dabar talentai tęsiasi. Štai Juta padėjo dūdelę ir ramiu veidu eina ant lyno. Neramus veidas, veidė šypsena ir intriga. Ar pavyks šiais metais pirmai pereiti? Pumt ant kankorėžių. Nu dabar laikyk dabar man eilę. Pro tą kelmą nieks nepraeina. Pabūsi niekas. Jau kažkas. O, tu taip judi? Geras buvo.